Верните вайкам! Битильос! Шалец! Мяу! Ай. Мушу верба муша, той ай. Тол мушкал луш, уж савайтес бус великос, линкю тау герой сveikatos, ar жади великайте. Жаду, жаду, жаду. Эй! Не аж мушу, верба муша. Сопа! Не тау сопа, верба сопа, понеделес бус великос. Лабас ритас раititas. Labas rytas mažiems vaikeliams ir dideliems tėveliams. Taigi, kaip girdėjote, po nedėlios, už nedėlios bus Velykos. O šį rytą visi plakim viens kito verbelėmis iš visos sveikatos. Nagi? Nu ir pradedam. Ei. Va, ne aš mušu verba mušą, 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 už nedėlius bus Velykos, ar žadė Velykaitė, ne aš mušu verba mušą, ne aš mušu verba mušą. Na, prašom, žerbelė. Vaikai, tai dabar paklausykite mūsų, ar namuose irgi plakat verbelėmis vieni kitus? Taip. O kodėl reikia plakti verbelėmis? A? Plaka ir linki sveikatos. Aha, kad būtų sveiki. Kas dar kaip nors manote, kodėl reikia plakti verbelėmis? Todėl, kad nei bažnyčia. Na, čia sunku pasakyti, bet aš manau, kad verbelėmis vaikus plaka dėl to, kad jie auktų dideli ir gražų, saugusieji būtų sveiki, o apskritai, kad visi po žiemos miego atsibūstų linksmi ir žvalus. Vaikai, o jūs žinote, kokia šakeles reikia surišti į verbas? Kadagio. Kadagio, kokias dar šakeles? Žilvičio. Taip, žilvičio, ten kur būna tokie kačiukai gražus. Ar dar žino, ką reikėtų dar rišti į verbas? Aš tai tikrai žinau, reikia žilvičio rišti, kadagio, berželio šakeles reikia rišti. Bitutė zim, apie šakeles mes pakalbėsime vėliau. Aš manau, kad dabar mums jau metas būtų keliauti. Gerai. Ir keliausime į verbelių šalį. Tai žinoma, taigi visi stojame į gražų rytą ir keliaujame į verbelių šalį. Taip, į verbelių šalį. Vaikai namuose irgi kelkitės, ropškitės iš lovelių ir keliaujam visi kartu. Nevalia tokį rytą miegoti, ne? Linksmi žvalus keliaujame. Ar dar nematyti verbelių šalį? Tai pažiūrėsi iš arčiau. Jau matau štai ir jį verbelių šalį. Kaip kvėpia. Verba muša, ne aš mušu, už savaitės bus Velykos. Sveiki, vaikai, štai ir vėl aš, baltasis sekmadieniukas, o štai čia mano verbytė. Oi, reikia gerai su šonus apsikulti, kad greičiau pavasaris ateitų. Verba muša, ne aš mušu, už savaitės bus Velykos. O dabar, vaikai, aš keliausiu pas tėtą Ireną. Ji labai moka gražiai pinti gražias verbas. Pas pažiūrėsiu ir jums parodysiu. Reikia skubėti pas tėtą Ireną. Labą dieną, tėtą Ireną. Labą dieną, labą dieną. Atbėgau pažiūrėti, kaip jūs pinate verbytės. Kaip jūs tokias gražias nupinate, ką? Nu, kaip? Pinat ir nupinat? Taip. O jūs mane galit pamokyti? Nu va, paimam lazdyną. Lazdyną, kaip... A, čia toks pagaliukas pirmiausia turi būti, ar ne? Ir jis yra lazdyno? Iš lazdyno šakų daromas. Aha. Kotelis ir paskui paimam siūlą uždedam, aš tai taip darau, aš pagal savį parodysiu tavo. Gerai. Va, taip apsukam. Taip. Ir formuojam viršūnėlę. Aha. Už kaklą užsidedam siūlą. Va, kaip įdomiai. Kad nesusimaizgytų, ar ne? Taip. Dabar viršūnėlę dedam po vieną. Aha. Apsukam kiekvieną. Taip. Smilgą apsuksim. Iš nendrių nu, galima viršūnėlės daryti. Smilgų iš karšulių daromas yra. Viršūnėlės rykštelinė verba gali būti ir be viršūnėlių visai. Tai dar tos verbos ir turi savo pavadinimus? Taip. Va, čia viršūnėlė bus. Aha,
aš jums paduosiu. Ačiū, ačiū. Prašau. O jūs tas visas žolytės, milgytės pati susirenkate? Pati aš auginu, o tas viršūnėlės tai renku. A, tiesiog einate laukais ir renkate. Gėlės auginu aš. O dabar va. Gėlytės dedam. Dabar dedam sagutės čia vadinas. Sagutės. Dedam po vieną. Apsukam. Apsukam. O čia jos tokios baltos ir būna visada? Taip, jos baltos būna, tik aš padažau, kitas padažau. Ir reikia labai tvirtai ar nesusurišti viską, kad neiširtų. Taip, taip, reikia daug kartų sukti. Kiekvieną augalą va pridedi ir suki. Va dabar dedam, o padažytas. Sagutės tik irgi nudažytas jos yra. O per kiek laiko jūs nupinate vieną verbą? Žiūrint, kokie, kokios, kokie verba. Tokia nedidelė mažinė. Jeigu sudėtinga, tai jeigu maža, tai per 20 minučių per. Oi, kaip greitai. Bet tai reik visą vasarą ruoštis tai verbai, kad padarytum. Augalus auginti, džiavinti. Ir jų reikia labai daug turėti. Ir labai daug reikia turėti, labai daug. Kokia graži. Iš kokių čia dabar augaliukų net samanytės? Čia volelinė verba vadinas. Samanėlės yra panaudotos čia šlamučiai. Šlamučiai, šlamučius auginu pati. Čia achilėja yra, dažyta jinai yra. Va, samanėlės tai natūralios ir žalios visokios. Va, čia šlamučiai. Ir rugių varpos. Rugius auginu irgi pati. Irgi pati auginu? Taip, pati. Vieną hektarą dar auginu. Oho, tai daug. O va, šitos verbos kaip vadinasi? Šitos figūrinės yra. Figūrinės čia yra. Va, šitą išimkit labai gražią verbą. Katra ta? Va, ten ta buvo labai gražia. Ta? Taip. Čia yra, va, kas yra. Norėjau parodyti Švento Kazimiero karūnos. Va čia, va. Čia Švento Kazimiero karūna yra. O čia irgi karūnos? Čia karūnas, dvi yra, dvi karūnos. O čia šlamučiai. Vasarą padėti jums augaliukų prisirinkti. O gerai būtų. Taip, va, ir ateik, sutarim. Ateik. Aš padėsiu rinkti augaliukus, o po to mes darysime verbas. Gerai. Oi. Čia buvo laida Bitinijos šalis ir aš baltasis sekmadieniukas. Ai, kokios verbos. Tai bent grožės. Bitinijos šalis. Bzz. Miau. Ačiū baltajam sekmadieniukui ir tetai verbų ryšėjai už labai labai šaunų reportažą. O ką mes dabar veiksim? Aš manau, kad netgi ir šį rytą mums reikėtų padirbėti. O kągi mes padirbėsime? Padirbėsime? A, to jau pasakysiu. Kas nori padirbėti šį rytą, vaikai? Na, oho, kiek norinčių. Bet man reikia tik trijų vaikų ir to jau aš juos išsirinksiu. Pirmiausia, susipažinsime. Kuo tu vardu? Rugilė. Rugilė. O tavo vardas? Deividas. Deividas ir? Aistė. Ir Aistė, labai malonu. Jums reikės nupiešti verbas. Ar vieną verbą, ar daug verbų, ar tiesiog visą verbų šalį. Čia jau kaip jūsų fantazija leis, kaip jūs sugalvosite. Ar aiški užduotis? Puiku, tai kągi, prie darbo.
Ramta drita tuk tuk tuk, mes atėjom į svečius. Ramta drita tuk tuk tuk, mes atėjom į svečius. Negirdi tavęs, atrodo, gal reikia visiems kartu paprašyti. Tai kur kitas motiejus? Pabandom visi kartu. Pabandom visi belstis į bibliotekininko motiejus biblioteką, nes jis manęs negirdi. Ramta drita tuk tuk tuk, mes atėjom į svečius. O, kažką girdžiu. Kažkas jau krepžda. Aš jau čia. Labas rytas, mažieji mano bičiuliai. Labas rytas. Ne aš mušu verbą mušą už nedėlios bus velykos. O dabar aš. Ne aš mušu verbą mušą. Ar duosi man margutį? Duosiu, dėdė Motiejau. Tik atiduokit mano verbą. Prašau. Duosiu margutį, bet jūs pirmiausia mums ką nors papasakokite. Papasakokite apie verbas, apie gražiasias kitas pavasario šventės. Mielai, labai mielai. Taigi klausykite. Verbų sekmadienis tai labai graži pavasario šventė. Švenčiama paskutinį sekmadienį prieš Velykas. Daugelyje Europos šalių ši šventė vadinama palmių sekmadieniu. Nes katalikų bažnyčioje verbų sekmadienį minimas Kristaus įžengimas į Jeruzalę. Žmonės pasijėmė palmių šakų ir išėjo jo pasveikinti. Minios tiesė jam ant kelio drabužius, klojo medžių šakas. Katalikų bažnyčioje palmių šventinimas įvestas 5 amžiuje. Tikėta, kad šią dieną pašventintų anksčiausiai pavasarį sprogstančių augalų šakelės žadina jomis palietus gyvulių ir žemės derlingumą, padeda žmogui išlaikyti sveikatą, neleidžia į namus trenkti perkūnui, saugo pasėlius nuo ledų ir graužikų. Tokio tikėjimo esama ir lietuvių liaudės papročiuose. O tai kokie tie lietuvių liaudės papročiai? Visoje Lietuvoje manyta, kad verbų sekmadienį bažnyčioje visi būtinai turi laikyti po kadagio šakelę ar kitokią verbelę. Moteris savo verbelę susiriždavo raudonų vilnonių siūlų. Tikėjo, kad tuo siūlu per rugiapjūtę apsirišus juosmenį jo neskaudės. Užėjus audrai, su perkūnija verbelė degindavo krosnyje ar bent pasmilkydavo, kad šventi dūmai nuvytų debesį. Sukirsdavo šakelę vaikams, kad jie greičiau auktų. Parūkydavo skaudamą dantį ar ausį, kad skausmas liautųsi. Įbedė abipus upelio po verbo šakelę manė, kad upelio vanduo nuo to bus sveikesnis ir švaresnis. Senoji verba iš praėjusių metų būdavo pagarbiai sudeginama. Jokių būdų jos negalima išmesti bet kur. Ne, mes tai tikrai neišmesime šitų verbelių. Sakykit, dėdė Motiejau, verbelės, taigi ne vien tik kadagio šakelės, ar ne? Na taip, žinoma. Tarkime, žemaičiai prie kadagio dar prideda alyvos, tujos ar beržo šakelę. Imamos tos kadagio šakelės, ant kurių daugiausiai uogų. Dzūkai labai mėgsta žilvyti, karklų arba gluosnio šakelės su kačiukais. Puokštelė be jų nei verba nelaikoma. Na, kai kur Aukštaitijoje renkamasi šakelė su daug pumpurų. Atseit kiek pumpurų, tiek metų gyvensi. Merginos verbas papuoždavo popierinėmis ar gyvomis gėlėmis. Vyresnės moterys į verbas dėdavo ąžuolo šakelę su sausais lapais. Tačiau pačios puošniausios verbos yra Vilniaus krašto verbos. Jos rišamos iš lauko, miško, vandens ir darželio augalų. Pagal formą šitos verbos būna volelinės, jų įvairias spalviai žiedeliai, samanų, kraujažolių ir kitų augalų kuokšteliai ratu išdėstomi aplink virbą. Jos rišamos iš visų pusių vienodai. Kita verbelių rūšis – rykštelinės, daromos su nedidelėmis viršūnėlėmis ir be jų. Rišamos iš sausučių ir šlamučių žiedelių, kartais apačioje arba tarp vainikėlių įterpiant motiejukų kilpų, pataisų, katpėdėlių, avižų kuokštelių. Yra dar plokščiosios verbelės. Jų forma primena paukščių plunksnas. Iš abiejų pusių dedami skirtingų spalvų žiedai, o pririštų varpų viršūnės prilenkiamos prie koto ir jos primena širdelės formą. O yra dar ir figūrinės verbelės. Tai verbelės, kurios rišamos įvairiomis figūromis.
Na, aš matau, čia pas mūsų studijoje, tai šitos plokščios verbelės ir figūrinės, tai jau nebe verbelės, bet visos didelės verbos. Taip, dėdė Motiejau, o sakykite, pavasarį be verbų, be velykų, kokių dar yra gražių pavasarinių švenčių? Oi, pavasaris labai gausu šventėmis. Visų tikrai ir nesuminėsiu, bet apie vieną tai būtinai papasakosiu. Kovo 25 dieną į Lietuvą parskrenda gandrai, o jų sugrįžimas iš tolimosios Afrikos tokia didelė šventė, kad net paukščiai tą dieną lizdų nesuka. Baltasis gandras dar vadinamas busilu, starkumi, gužu, gužučiu, bacionu, Lietuvos nacionalinis paukštis. Jis nuo seno laikomas šventu paukščiu, kilusiu iš žmogaus, kuris neša laimę, gerovę, teisingumą. Tai dangaus antspaudo saugotojas. Jis galys žmonių ligas paimti, nulakinti į neįžengiamas pelkes ir ten palikti. Todėl gandras yra mieliausias sodybos kaimynas, atnešantis laimę tiems namams, šalia kurių apsigyveno. O kad šie paukščiai pasirinktų tavo sodyboje esantį gandralizdį, reikia į jį įdėti sidabrinį pinigėlį. Labai svarbu, kaip gandrą pirmą kartais metais pamatysi. Jei skrendanti, tai greitai ir gerai visus metus darbus nudirbsi. Na, o jei tupinti, labai lietai viskas eisis. O jums, vaikai, taip pat labai svarbu, kaip gandrą pamatysi šiais metais. Jei skrendanti gandrą, tai sėkmingai perskrisite kitą klasę. Na, o jei stovintis, tai tikriausiai teks pasilikti toje pačioje klasėje antrus metus. Jau blogai, blogai. Vaikai, kai tik pamatysite gandrą, jį būtinai pasveikinkit. O sveikinti reikia verčiantis per galvą. Tada visus metus būsit greiti, vikrus ir žvalus. Nepamiršit, vaikai? Ne. Tai puiku. Sugrįžęs gandras tarsi išvaiko paskutinius žiemos lietus. Buvo tikima, kad sugrįžtantis gandras ant uodegos parneša ledspirą, baltąją kielę, kuri išspardo nuo balų paskutiniuosius ledokšnius. Dar senuliai sako, kad šią dieną meškos ritasi iš guolio. O gyvatės tą dieną po žemę savo karalienės karūną ritinėja, taip žadindamos gamtą. Jei šią karūną iš jų pavoksi, viską žinosi, kitų mintis skaitysi, žinosi, kur turtai paslėpti. Bet šiukštu, vaikai, neieškokit pavasarį miške gyvačių ir jų karalienės karūnos. Sutariam? Gerai. Taip, sutariam. Labai įdomu ir labai gražita gandrų šventės. Bet dėdė Motiejau, mums jau metas keliauti į kitą šalį. Ačiū Jums labai už įdomų pasakojimą, o dabar Jums sakome iki pasimatymo. Iki pasimatymo, iki pasimatymo. Paplokim vaikai dėdė Motiejau, jam labai patinka, kai plojam garsiai, garsiai. Miau. Oi, bitutė Zum, kaip aš norėčiau turėti tą gyvačių karalienės karūną. Viską žinočiau, mintis skaityčiau, visus pasaulio turtus valdyčiau. O tu ką, negirdėjai, ką sakė dėdė Motiejus? Negalima jokių karūnų, jokių gyvačių. O be to, ar tau būtų labai įdomu visų mintis skaityti? Žinoma, kad įdomu. Ne, man tai pavyzdžiui visai neįdomu. Man kur kas yra įdomiau keliauti į mažųjų talentų šalį. A, mažųjų talentų šalyje irgi būna visada na, labai įdomu. Mes tai visi keliausime, smagu. O tu keliausi? Žinoma, keliausiu, aš nesiginčiu. Tai taigi, kągi, vėl visi stojame ir linksmai keliaukiame. Dabar jau pabėgėsim. Bėgim, bėgim, pasidėkim. Reikia kuo greičiau suspėti į mažųjų talentų šalį. Aš jau žiūriu. Žiūrėk, žiūrėk. Žiūrim visi. Dar nematau, dar nematai. Tai dar bėgam. Dabar dar bėgam. Bėgam. Va, dabar jau matau mažųjų talentų šalį, štai ir jie. Oi, kokie čia maži talentai. Vidinio šalyje dar niekada nebuvo tokių mažiukų vaikų, puikių, gražių. Ir iš kurgi jūs mažiukai atkeliavote? Iš Jamakos mokyklos. O, ir jūs ten mokotės dainuoti tikriausiai. Taip. Ir šį rytą dainuosite. Taip. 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 Ir kokią dainą dainuosite? Dainuosim šviesoforas. O, apie šviesoforą, taip? Teisingai. Tai kągi, visi klausomės dainelės apie šviesoforą.
ir jums mažieji visas didelis maišas saldumynų. Ir čia dar yra tokie atšvaitai, jums labai jie pravers. Prašom dabar, na kas stipriausiai, imkit šitą maišą ir bėkit pas savo mamas, gerai? Dar sykį plojimai, vaikai. Dabar viską nešam pas mamas maišą, gerai? Nešam visi, nešam, nešam. Nešam maišą, nešam, kur tos mamos. Miau. O dabar verbos, verbelės, verbikės. O tuos gražiuosius piešinius mes vaikai vertinsime kaip? Plojimai. Taip, jūs visiškai teisus. Ir piešinys, kuris sulauks daugiausiai plojimų, gaus pirmąją vietą, o tie piešinukai, kurie sulauks truputėlį mažiau plojimų, gaus dvi antrasias vietas. Taigi visi, va taip va padarykim. Pasiruošiam savo delnukus, nes reikės labai ilgai ir daug ploti. Šakar makar tabalai sumaišyti piešiniai. Ir dabar jūs nežinosite nei kas, nei ką piešė. Dėmesio pradėsime nuo pirmojo piešinio. Ačiū. Antrasis piešinys. Ir pasiklydai, kada pasiklydau. Ir trečiasis piešinys. Mane išgelbėjote. Dabar aš jau viską supratau, kad pirmoji vieta atitenka trečiajam piešiniui. O trečiasis piešinys yra Deivido. Deivido? Labai puiku. Ir tau, Deividai, puiki knyga Piratų laivas. Prašau. Dar sykį plojimai. O dvi antrosios vietos taip pat nelieka nuskriaustos. Jums štai bitinio šalies bitutė su pieštukais. Ir dar visai pamiršau, jums taip pat yra atšvaitai, kad būtumėt saugus kelyje. Dar kartelį garsus plojimai. Na kągi, greitai prabėgo šis sekmadienio rytas. Labai. Keliavome į verbelių šalį, klausėmės mažųjų talentų, piešėme piešinius, kalbėjome su bibliotekininku Motiejumi, tačiau dabar jau reikia atsisveikinti, bet jūs visada esate laukiami bitinėje šalyje ir mažųjų talentų pasirodymuose. Jums te reikia tik paskambinti telefonu 8631-419-41. Laukiame jūsų. O dabar sakome, iki pasimatymo. Pasimatymo. Susitiksime kitą savaitgalį. Tuo pačiu laiku. Čia Bikinijos šalis. O dabar dar galim pasiplakti verbelėmis. Greitai plakamės vieni kitus verbelėmis. Greitai plakamės. Plakam.